Lietuvos kaimelį kieme aneliukės, ji balandį regis spindinti laukia. Jis ore plevena ir byloja širdžiai, po trijų dienelių laukite svečių. Nusileidus saulei, nušvinta trobelė, Dievas Kristus spindi atvira širdim. Atėjau iš meilės, mylėdamas žmonės, šioje vietoj noriu sielas išganyt. Užtariant Marijai, kuri apsilankius, visus prašė melstis rožinį karštai, kad pasitaisytų mylimi vaikeliai ir globos prašytų motinos širdies. Atpirkėjas meilės kviečia lietuvėlę, nežiūrės, kiek slegia siela nuodėmių, bet kokia širdim mes klupsime prieš Dievą, kuris kraują savo liejo už visus. Ketur naujienoje spalio 10-ąją pabudino naktį aneliukę mūs. Prasidės nelaimės, pranašai paskelbė, gausios negerovės, bausmės mums visiems. Bausmės bus vietinės, ne visuotinės. Didelis mirimas bus nelaimės vietom. Galios turi vietą, buvo taip sakyta, gali būt nelaimių ir Lietuvoje. Taip nebus, kaip skelbia, bausmės visuotinės. Galima perprašyt, tik reik nesustot. Prašy iš vien melsti, daug pareikalauta, stebuklingos galios turi ši vieta. Aš ateisiu gelbėt, kai labai sunku bus, iš dangaus kai leisiuos, matys daug žmonių. Marija kalbėjo mūsų aneliukei, nuo Dievo man duota didelė galia. Šventraštis įspėja palaikyt, kas gera, išsitirti visą ir pranašus gerbt. Aneliukė mūsų, vyskupui klusnyji, nenuilsdama vis aukojas dėl mūs. Šį kampelį lankė ir būrys šventųjų, kurių kaulai ilsis Dievo žinioje. Savosios gyvybės jie net negailėjo, atidavę širdis
ugnies liepsnose. Suodžių kaime buvo ir dangaus šventųjų Jonas, Kazys, Jurgis, būrys angelų. Jonas, atgailaukit, Jurgis, jūs nevokit. Šventas Kazimieras žiūrėjo aukštyn. Sieloms, kurioms leista ši čia pasimelsti, prašo vis maldauja nuoširdžių maldų. Mūsų kardinolui leista aplankyti, nes aplankė vietą gyvas būdamas. Aneliukė žiūri, kardinolas plaukia, nuo koplyčios daržan josios aplankyt. Nežinau, kur dėtis, ką daryt, kur sėsti, kaip priimti svečią savo namuose. Čia jau dega žvakės 33 metai. Žmonės vis važiuoja, meldžias už visus. Kristus pažadėjo, kas lankys mane čia. Prisiminsiu jį aš tėvo namuose. Te laimina ir saugo tave viešpats Dievas. Virš tavęs te šviečia šventas veidas jo. Į tave te kreipia žvilgsnį maloningai. Te duoda ramybę, nes lankėsi čia. Tai vieta pasaulį tokia stebuklinga. Dėl visos žmonijos Lietuvai skirta. Gelbėki tautas tu, Tėve mūsų Dieve, vardan atpirkėjo perturtos širdies. O šventoji dvasia, ačiū tau už ugnį, už atsivertimą nuostabų širdies. O bjaurume mano nuodėmingų kelių, padėjai suprasti, kad žudomi vaikai. Nužudytas vaikas nematys jau Dievo, krikšto galios jis gauti negalės. O motina, motin, sulaikyk ranką, dėl vaikelio šauksmo norinčio gyvent. Pagalvoki, kaip tau reikės susitikti motinai žudikei su savo vaiku. Skaistikla sunkite, traukis visos sielos, nuo skausmų žudikės kūdikių savų. Pagailėki Dieve nekaltų vaikelių, nes motina jųjų nebepagailės. O dvasia šventoji du
duokim meilės ugnį, kad mylėčiau Dievą ir žmonės visus. Nekaltų vaikelių, kad nebežudyčiau, oi, mamytė skauda, nežudyk manęs. Dievas mane skyrė pasauliui padėti, amžinybei gaila tavęs, oi, mamyt. Pažadai galioja tų širdžių švenčiausių, kas šią vietą lanko, to siela nežus. Nes esu aš meilė, trokštų meilės jūsų, ir gailestingumas viską nugalės. O mano širdelė, suk į gerą kelią, eik į sakramentų ir nušvis siela. Nebereiks kentėti, o mylėti išmoksi, Dievo motinėlei atsiduok visą. Dėl šventos trejybės į šventyklą vyksiu, Kristau, neatstumki nuo savo širdies. Nes tu pažadėjai, kas prie šito kryžiaus apgailė savasias nuodėmės visas. Tu sakei atleisi ir neprisiminsi, kiek tau širdį žeidė mūsų nuodėmė. Čia neatsiteisim, ten kentėt turėsim, mylėkim broliai sesės, mes vieni kitus. Noriu parašyti, kaip kentėjo Dievas, gelbėt kurs atėjo iš meilės visus. Jam nebuvo vietos Lietuvos žemelėj, kur širdį raminti, kojas kur padėt. Atsirado vargšų brolių Lietuvoje, ką sakys Ruselis, jei tylėsime? Dievo nėra, reikia mūsų ateistai. Maskva dar atsako, niekad ir nebus. Nutarė kankinti mūsų aneliukę. Gąstino vežiojo, siūlė pinigų. Nesakyk tiesos tu, nematei tu nieko, ramiai sau gyventi paliksim tave. Pinigų neimsiu ir neparsiduosiu, Kristus čia stovėjo, žodžio nekeisiu. Darykit, ką norit, neišsižadėsiu. Dievo motinėlė ir stovėjo čia. Siautėjo šėtonas po vargšelių širdis. Papjauti norėjo, kenkė jai visai. Pasislėpęs naktį
įrankius užkišęs, kalinys prie tako gulėjo griovy. Ėjo aneliukė iš fermos po darbo, iš miego pabudo traktorius dirvoj. Apšvietė jis griovy, pievą ir takelį, pamatė, kaip bėga žudikas nuo jos. O kaip saugumiečiai norėjo pakenkti, naktį atsidarė langą jos trobos. Pamatė karstus ten, o karstuose krauja, išsigandę bėgo jie be atvangos. Suvažiavo ponų ne tik iš rajono, troško išdraskyti šitą vietą jie. Aneliukiai Kristus sakė, nedraskyki, o jie ką tik nori, tą gali daryt. Velnio vergam niekad nepatiko kryžius, ponai puolė patys kryžių tuoj draskyt. Gavę sukritimą, tuoj paliko vietą. Ačiū tau, o Dieve, už pagalbą mums. Centro komitetas būrin susirinko, norėjo nuspręsti, ką su ja daryt. Jie pamatė sėdi salėj aneliukę, taip nustojo šitą klausimą svarstyt. Į salę įeiti niekas negalėjo, nes didi sargyba nuolat ten stovėjo. Kristus stebuklingai anelę parodė, ko lūkiui pranešti skuba ponai tie. Kolūkio valdyba prigrasino Vilnius, jeigu nenuteisi bobos tos vienos. Susirinkę tarys, ką dabar daryti, mato suole sėdi anelė rami. Atsistojus sako, ką be manęs darot, aš nesutinku namų atiduot. Išsigandę puolė į namus važiuoti, o anelė stovi trobos tarpdury. Nieko nesupranta, dvi anelės daros, kaip čia ją padarius durna tarp žmonių. Į durnyną vežė paguldė tarp žiūrikių, daktarams pasakė, leiskit daug vaistų. Kaip sveika ji buvo, taip sveika sugrįžo, Dievas jai padėjo, vaistam negaliot. Saugumas nerado, daktarai išleido, toliau nebežino, ką reikia daryt. Sugalvojo padėt, o troboje Dievas,
Kas tada įsakė Vilniui taip daryti? Sekretorius žino, pats krisle sėdėjo. Įsakymas duotas ūkį sunaikint. Prireikė kolūkiui sėjai oro uosto, būtent ten, kur šventa Dievo stovyta. Mašinos važiuoja, dar mažiau ruošia. 85 sodyba uždegta. Traktorius sovietų viską krūvon verčia. Vištos ir viščiukai degančiais sparnais. Prie arkliuko kaklo aneliukį glaudžias, o šunelis verkia ašarom gailiai. Žmonių aukas deda, į mašinas krauna, veža į mūrelį kryžius paveikslus. Viską krūvon meta ir užantspauduoja, tikėjo senelė, ten turės gyvent. Kristus jai pasakė, sek paskui mane, jei nenori eiti į rūmus gyvent. Pasiimus krepšį į kaimą šlepetėm, aneliukė eina, Kristaus varga sek. Tokius žmonės Kristus atiduoda tėvui, myksta teisingumas, už širdis sužeistas. Žmogus negailėjo ašarų dėjonių. Įsakymas Dievo tau našlių neskriaust. Netoli sodybos krito pirmininkas. Agronomas degė su visa šeima. O kurie jau buvo mažiau nusidėję, jų vaikai nelaimės patyrė baisės. Atvažiavo žmonės, o Dieve mieliausias, viskas išdraskyta, dūmai baigia rūkt. Atkasė vietelę, kur Dievo kojų būta, lentos liko sveikos, kur stovėta jo. O tu Lietuvėlė, ko paklūsti velniui, kūrėjo dviem pėdom žemės tu gaili. Atsiprašinėjo, glaudė savo veidus, ašaras vis liejo, gėlės ten dėjo. Nelabasis užkariavo, sodybą naikino. Komunistas pjovė sodo medelius. Traktoriai važiavo, griovius savo darė. Žemę kasė vežė į sodybas savo.
Saugumiečiai seka vargšus maldininkus, tuos, kurie dievulį myli iš tiesų. Kai toj vietoj melėdės į miškus juos vežė, o naktim jie traukė melstis atgalios. Toj vietoj darželis ir kryžius išaugo, kas tik atvažiuoja, puošia vis naujai. Neapleidžia vietos, kur tiek daug ilgavo, visiems atleidimo prašo melsdami. Neriasi iš kailio, parsidavę velniui, kryžius jie kapoja, spardo net gėles. Žmonės radę kryžių, lipdo rišą puošę, Kristaus atsiprašo širdingo maldo. Vieta apreiškimo apjuosta asfalto, darbininkai bijo tą darželį liest. Šakių saugumietis traktorium važiuoja, Jėzaus širdį drasko traktoriaus vikšrai. Viesulas pakyla, žmonės sudėjuoja, nauja Magdalena drįsta vėl ten eit. Ji darželį daro, nes Dievas taip nori, padėka ir meilė baimę nugali. Saugumietis mato, darželį žaliuojant, kas čia jį sutvėrė, nes nebuvo jau. Iš kurio tu krašto, pasą man parodyk, einam į mašiną, reik tave nubaust. Magdalena sako, žmonės čia padarė, nežinau, kad paso reikia Lietuvoj. Tvorą užrakinsit, sėdėsi ant griovio. Aš buvau išklydus Lietuvos dukra. Dievas man čia davė, kad pasitaisyčiau. Ugnies juosta lėkė tiesiai į mane, keitė mano širdį, meilė liko žmogui ir išmokė Dievą mylėtam žinai. Saugumietis brolis nuvažiavo vyrų, negali suimti bobos jis vienos. Dievas jai padėjo į namelį eiti, apsivilkus rūbais darbiniais skubiai. Oro uostas baigtas, šone kryžius stovi, rizikavo naktį Magdalena vėl. Kryžių ant asfalto akmenim apdėjo, kiti žmonės dieną nešė ten gėlės. O paskui išdygo kryžius birutėlis, žmonės meldės prašė, Dievą maldavo. Meldėsi ten naktį, klūpėjo ant ledo, šalo ir kentėjo vėją ir speigus.
iš Kauno lankyti. Rado visą vietą išdraskytą taip. Ašarėlė krenta, kryžiaus ji neranda, radęs duobėj kryžių kaukė šunelis. Kita sykta kryžių rado susprogdinta, ranka nukapota, išmesta baloj. Ir dabar jis stovi, dievo skausmas liūdi, laukia jis vaikelių, kada atvažiuos. Išklydusių vaikų motina švenčiausia, kuri čia stovėjai ir dabar esi. Užtarėj mane, tu priešais savo sūnų, užtarki bedievius Lietuvos vaikus. Į namelį naktį aš ėjau viena jau, tik priejus krūmą šiurpo užpulta. Kakta atsikišo smailė kūgio forma, rožė paslaptinga, gelbėk tu mane. Belnės pasitraukė, kakta grįžo vieton, saugumo nebuvo, puolė per šunis. Ryštų nugalėjus einu prie Marijos, piemenį sumigę namelį maldos. Ir paprašė Kristus nepalikt jo vieno, Kauno bažnytėliai per šventas mišes. Anelė skubėjo žmonėms tai pranešti, tuoj sujudo žmonės naktimis budėt. Kova žūtbūtinė užvirė prieš blogį, rinkosi lietuviai dievo vietą gint. Naktis pasiskirsti, Šakiai Kaunas Vilnius, žemaičiai kybartai iš miestų visų. O saugumas tyko, daug žmonių jų bijo, nuo mašinos stora riša virve jie. Paduoda ją vaikui ant kryžiaus užmauti, mašina ištemptų kryžių iš žmonių. Bet pamatęs Jonas atima iš vaiko, stebimės saugumo pragaro veiksmus. Aneliukį purto Šakių saugumietį, ką tau žmonės daro, nedarykit to. Iš nakties išdygo pirmas koplytukas, lenkiškai rašyta, čia stovėjo dievas. Kaimui dievas buvo, netikinčiam dievų, dviračiais važiavo, apžiūrėt vietos. O širdy koks džiaugsmas buvo katalikams, širdy skardos veža, žemių pripila. Gėlytė sodina, paveikslėlį lipdo, Jėzaus širdy garbint pradėjo Lietuva. Naktimis budėjo, meldės ir kentėjo, baimę šaltį vėją priešus taip baugius. Saugų
kas važiuoja, norų sunaikinti, bet pamatė žmogų, sukasi atgal. Pirmas ant asfalto metinės, kai šventi, žaibas pažymėjo, kur šventa vieta. Aneliukė sako, gėlės klokit šičia, Kristus jums dėkoja už visas aukas. Apsirykę buvom visą pusę metro, apreiškimo vietą kryžium žymėjom. Atsiprašinėjom, ašarėlės liejom, o Dievas ramino širdis mūsų visų. Toj vietoj asfaltą išdegino žvakį ir išliko žemėj ta pati vieta. Lietus baisiai lijo, nes atsiteisimo aneliukė įsakė, reikia už sielas. Kaimui gražu buvo, nakvydint pradėjo, žmonių atsirado ir labai gerų. Vienas sako matęs saulę pasikeitus, kitas šventą vietą saugo kaip namus. Penktadieniais pirmais žmonės naktį rinkos, velnės juos klaidino, baubė dirbo nuos. Nebuvo pastogės, kur jiems pasislėpti, klūpėjo ant ledo, Dievą maldavo. Pavojų pajutę viešpaties galybės, sūnų patriotų, dukrų Lietuvos, atgimimo laisvės žodį, kai išgirdo, vargšas saugumietis dirbo atsargiau. O Marija nori laisvos lietuvėlės, kas tik tai norėjo, visi prisidėjo. Vandenį palaikius apreiškimo vietoj, Magdaleną veža Vilniui juo padėt. Patikėt negalit, kokia jėga buvo, kuri tik jo užpylė, priešas traukėsi. Mitingas Jedinstavos buvo sustabdytas, nes vandenio pylė negailėdami. Koplytstulpį Vilniui žmonės tuoj padarė, senosios statybos akmenis surinko. Marija rankas sudėjus maldai šaukė, atgailaukit žmonės, nusidėję jūs. Dieną apreiškimo suvažiavo žmonės, džiaugėsi, giedojo, Dievui dėkojo. Lietuvos trispalvę jie buvo iškėlę, Dievas jiems stebuklus gausiai dalino.
Saulė sukos švietė žalia ir geltona. Marija spindėjo danguje aukštai. Žmonių širdis keitė, meilę jiems įliejo. Kūnus ji pagydė dieviška galia. Maldos nenutrūko, žvakės visad degė. Aneliukės dievas prašė anuomet, kad uždegtų žvakę, kur jisai stovėjo. Ir dabar ten žvakės dega visada. Tokiam stovi melstis labai sunku buvo. Nuo vėjo plėvelių dėjom suknelės. Žmonės vežė paltus, vilko klojo dėjo, bet padėti juos jau nebebuvo kur. Iš plėvelės sandėlį ryžomės statyti, kokį džiaugsmą nešė sandėliukas mums. Ilgai neišbuvo, pjaustyti pradėjo, nuo stogo ant paltų lašėjo vanduo. Buvo palapiniai parafino žvakių, viena maldininkė skubėjo namo. Užsidegus žvakiai užmetė į rūbą, o tą rūbą metė sandėliuko link. Kitas maldininkas buvo susapnavęs, važiuok suodžių kaiman, jei nori matyti. Atvažiavęs žiūri, rūbas įsidegęs, sandėliuko kampas jau pradėjęs degt. Kaune paukojo rožių karalienė, statulėlę Jėzaus vietai mylimai. Magdalena neša, jau panešt negali, sunki ąžuolinė staiga tapo lengva. Sandėliuką ardom, statom koplytėlę, kad lietus nelytų ant žmonių galvų. O kokiuos sunkumuos teko pastatyti, šėtonas norėjo sutrukdyti mums. Koplytėliai buvo mažiukė krosnelė, kas budėjo malkas nešė ant pečių. Pasislėpt nuo šalčio ir lietaus žvarbiausio, iš plėvelės durys baimę kėlė mums. Vakare, kai jokių žmonių nebebuvo, tuo laiku, kai plėkštės skraidė čia dažnai, saulė skaisti leidos, dievas mintį davė, Magdalena meldės ir už ateivius. Naktį Magdalena koplytėliai buvo, nes vilkų bijojo nejaukų vienai. Žvakes užsidegus, sielą ji numetus, kryžium atpirkėjo, gulėjo lauk.
pečiaus šilto sėdi Magdalena. Jei mintis įsako, reikia užsimerkt. Merktis aš nenoriu, čia dabar atsako, antrą kartą liepia, jei vėl užsimerkt. Trečią kart prieš valią akys užsimerkė, galva atsikišo į priekį tiesiai. Pro koplyčią ūžė spengimu baisiuoju, atmetė jai sielą iš lauko grubiai. Viešpatį kaip garbint, kas man įsakytų, aš sielą taip staigiai gražinau atgal. Praskridus pro šalį atsimerkt galėjau, išėjus į lauką dvi vėžes mačiau. Man atrodo būta ten tikrų ateivių, Dievas padrasino nieko nebijot. Tik sielos metimas, toks grubus puolimas, sumaišyt norėjo supratimą man. Gaila, kad bažnyčia taip ilgai nesprendžia, vadovas padėtų mums žodžiu savo. Daug žmonių jau mirė, nieko neužrašę, anelė nerašo, bijo puikybės. Nereikia stebėtis, kad sėdim laukuose, reik surinkti žmonės, juos išklausinėt. Taip patiksit Dievui, žmonės irgi džiaugsis, kas yra iš Dievo, niekad nepraeis. Maža koplyčiukė būdinčių daugėja, žmonėms nėra vietos, kur galvą padėt. Taip atėjo mintys, reikia barakučio, baimė jiems mažėja, darbus pradėjus. Geri žmonės davė lentų ir stulpelių, nėr kam sulipdyti, nėr kam jų statyt. Vienas stulpas statom, o kitų nemokam, tikras darbininkas darbus palieka. Maldininkai meldžias po to krūta tvarkos, sukala užkloja lentutėm grindis. Arkliukų kaimynas atveža lovelių, patalynę kloja ir aukoja vis. Prasidėjo meilė tarp žmonių dėl Dievo, niekad nėra buvę taip dūšioj gerai. Vieni kitus guodėm, meldėm ir kentėjom, naktimis budėjom, net krosnį turėjom. Naktį atvažiuoja priešų apžiūrėti, nors vienas esi, vietos gint eini. Kokia baime teko ten visiems kentėti, bet už kančią meilį Dievui didesnė. Lentos, kad išliktų, reik naktim budėti, išeities neranda,
maldininkai mūs. Žmonės nusiminę meldžiasi pagalbos, šventasis Antanai, tu gali padėti. Atvyko poetas, du stulpus pastatė, ką toliau daryti, nesupranta jis. Kol ūkio kontoroj apsilankęs buvo, suodžių pirmininkę barė eilėmis. Išeities neradę jie pasmilių slenka, net baugu ten eiti, juk reikės prašyti. Magdalena prašo ir jisai sutinka, o džiaugsme mieliausias darbas pradėtas. Šonus lentom kala, medžiagom užtraukia, stogas atsirado, lentos ir durys. O širdy koks džiaugsmas, žmogus komunistas, dėliai Dievo vardo darbus daro jis. Pirma koplyčiukė per mažutį buvo, žmonės aukas deda, prašo didesnės. Šakių albinukas statyti pradėjo, pietus duot reikėjo, o puodai tušti. Atsirado puodas, kur maisto daugėja, ubagas ar ponas užvalgyt galės. Niekad nėra kinta, ėjo kas norėjo, ir malda galinga buvo pratesta. Pamainos vis keitės, iš toli važiavo, žmonės meilę didžią Dievo gavo čia. Kiek atsivertimų, ne tik pagijimų, dangaus ženklus matė žmonės gausiai. Dvasingesni grįžta, randa jie bažnyčią, eina prie klausyklos kaltę išpažint. Sakramentus gavo, dovanos taip didžios, iš meilės ir laimės sutirpti gali. Skambino valdyba, prašo užmokėti, daug jie sumokėjo už aerodromą. Klebonas jiems sako, dargi pažiūrėsim, kas daugiau skolingas už širdį sužeistas. Naumieščio klebonas tuo jau atskubėjo, negerai jūs darot, ne vietoj statot. Čia statys koplyčią, o tada bažnyčią, o dabar palaukti truputį reikės. Apreiškimo vietoj Magdalena meldžias, Jėzau leisk statyti koplytėlę tau. Kunigas ištiesęs savo rankom rodo, koplytstulpį šičia komponuosime. Fundamentas gaubė apreiškimo vietą, širdžiai džiaugsmas didis vieta apginta. Negalės girtuokliai ar mašinos trinti, dviračiais važiuoti vaikai šią vietą. Darbas verda sparčiai, pinigėlių trūksta,
Žmogus atsirado, kur stogą atveš. Puikus albinukas daug kuo prisidėjo ir daug maldininkų dirbo talkose. Lentas deda kalą, albinukas stogą, meilę Dievui rodo prakaitų savų. Kalant paskutinę lentą pasirodo, ant saulės stebuklas dirgdo albina. Saugumas nemato žmonių koplytėliai, pravažiuoja šonų vieta aptverta. Dievo sargas Jonas ryštingai sudraudžia, nes jau viršuj ima maldininkai mūs. Komunistas Jonas kryžių ant pečių, basomis jis nešė laukais pievomis. Atėjęs pastatė kryžių jis pievelėj, Dievui atpirkėjui skolingas buvo. Sąlygoms gerėjant vis žmonių daugėjo, meldėsi visi, kaip tik kas galėjo. Širdis meilę jauti Dievui priešui žmogui, Dievas negailėjo dovanų savų. Ten žydėjo gėlės ir giesmės skambėjo, žvakės vis žibėjo dieną naktelę. Nes Kristus paprašė, ten kur aš stovėjau, žvakę jūs uždekit, taip aš panorėjau. O Dieve mieliausias, ačiū už malonę, ačiū tau, Marija, už užtarimą. Amžinybei Dievas jiems tegul atlygins, mūsų lietuvėlė tesidžiaugs visa. Dievo padėjimu Lietuva judėjo, sąjūdis galingai laisvę bangavo. Sugalvojo žmonės už anelės teisingumą atstatyt namelį, kol ji tremtyje. Atsirado Vilniaus genutė maldinga, o šalia dvi onos Lietuva dosni. Rūpintis pradėjo visais dokumentais, namelio statyba buvo pradėta. Kretinga žemaičių turi šventą žmogų, rinko jį aukojo, važiavo padėt. Visoji žemaitijoj daug kas paukojo, žinome nuo seno žemaičių ryštą. Ta maža onutė visur pabuvojo, ką tik tai galėjo savo aukojo. Šventasis Antanas kelią jai nurodė, mažoji lietuvėlė daug gerų žmonių. Urėdijos visos rastų paukojo, iš žmonių gerumo pilnos mašinos. O kuriems sunkiau jau gerą padaryti, Dievas per paveikslą
paliečia visus. Onos ėjo pergalė paramos prašyti, sudrebėjo širdys, kaip reiks išprašyt. Pono veidas griežtas, o vamzdžių pečių reikia. Jėzaus paveikslėlį duoda į rankas. Apreiškimo Jėzus kalba jam į širdį. Veidas pasikeičia, stebim akimis. Ponas net maloniai mašina prikrovė, pečiai pastatyti, pažiūrėkit jūs. Sibiro lietuviai atsiuntė vagoną, lentukėm išklojo Dievui grindelės. Su kalianeliai paliepia gražiausiai, kad ji pasimelstų už kankinių sielas. Darbininkai dirbo su meile aukojos, vadas jų turėjo operuotis tuoj. Genutė pridėjo šios vietos akmenėlių, palaikius ant kojos, koja pagijo. Visų geradarių negaliu išvardinti, dangaus karalystei Dieve atlygink. Namelis iškilo net trijų palocių, Dievui regėtojai, nakviniai žmonių. 92 anelė sugrįžta, Kristus pasitinka ją savuos namuos. Darbai nebaigti dar, sandėliukė miega, svetimos pagalvės po galvele jos. Naktį siela braižos miegoti neduoda, mano čia pagalvė sako pasimels. Nėra ko prašyti, kad kas man padėtų, nusidėjus baisiai jaunystėj buvau. Statybą užbaigus kunigas mums liepia, paveikslus ir kryžius iš tremties gražint. Kryžius stebuklingas su eisena sugrįžo, kalėjime buvęs 7 metus. Aneliukės draugė Irutė geroji, su meile darbavo, tvarkė, valė, plovė. Dovanas lietuvių ji gražiai sudėjo, už malonės Dievui votus kabino. Dvasinį muziejų lankė visi žmonės, džiaugėsi suradę savo votus čia. Stebuklingas kryžius ir dabar ten stovi, teikia jis malonės atgailaujantiems. Rūsys pastatytas maldingiems ilsėtis, naktimis jie meldžias prie stalo ilgai. Gultai padaryti, galvelėms priglausti, aneliukė verda ar
arbatėlę jiems. Apreiškimo dieną žmonės suvažiavo, didžiam mūsų džiaugsmui baigtas namelis. Aneliukė švelniai pro langelį žiūri, džiaugsmo ašarėlė rieda jai šilta. Maldininkai gavo širdžiai daug malonių, akimis regėjo ženklus danguje. Per mišes šventasios aneliukė matė Dievo motinėlę sudėjus rankas. Žmonės patarnavę baigė savo darbus, vyskupas Žemaitis skyrė kleboną, kunigas Donatas pastangų daug dėjo būsimos bažnyčios projektą turėjo. Kunigui paklusę sujudo lietuviai, aukas rinko dėjo, knygą išleido. Dievas maloningas užsieniečius gydė, jie aukas sudėjo koplyčiai statyt. Išaugo bažnyčia, patys pažiūrėkit, apreiškimo vietoj pažymėtoje. Suaukotos aukos, dovanos sudėtos, ačiū mūsų vadovams, Dievas padeda. Naumiesčio bažnyčia atnešė statulą, apreiškimo vietoj šventa Marija. Magdalenai sako, buvai reikalinga, kol teisinga vieta bažnyčios pažymės. Norim padėkoti vardan Dievo broliams, kunigams brangiesiems už didžias aukas. Šventas mišes laikėt, iš pažinčių klausė, be baimės varda Dievo motinos. Kelsis ketur naujiena, kelsis ir Lietuva. Dievas taip pasakė aneliukei mūs. Pirmaisiais penktadieniais leista jau laikyti šventasias mišes, kur stovėjo jis. Pranešė klebonas trečiais metais šventis, malonių šaltinį Lietuvos šventovę. Pergalė garbinga, nors ir sudėtinga, pragarui siaubinga, nes vieta galinga. Šventajai trejybei dėkui už malonės, už gailestingumą, meilę silpnam žmogui.